Politinės korupcijos byloje šiandien prieš teismą stojo ir parodymus davė konservatorių partijos pirmininkas Gabrielius Landsbergis. Jis pasakojo apie savo 3 susitikimus su teisimu buvusiu koncerno MG Baltic viceprezidentu Raimondu Kurlianskiu. Landsbergis pasakojo, kad su Kurlianskiu susitikinėjo kaip su vienos žiniasklaidos grupių vadovu. Vieno pokalbio metu Landsbergis prašė Kurlianskio, kad jo partija žiniasklaidoje būtų nušviečiama objektyviai. Pats Kurlianskis savo ruoštų sako siūlęs paramą, tačiau Gabrielius Landsbergis esą į kalbas nesileido. Jinai buvo paminėta, bet aš pasakiau, kad nedomina jokie tokie būdai, galimybės, ar nieks nedomina, ir pokalbis daugiau ta kalbinė mistise. Bet tai siūlymas buvo parengti, ar kaip jūs tai įvardytumėte? Tokia pareikšta mintis, kad egzistuoja galimybės. Aš jaučiau pareigą tai paminėti ir teismui liudydam. Kad koncernas galėtų skirti paramą, aš nepasiūliau, o aš kaip fizinis asmuo jau esu minėjęs, kad galiu remti nuo 340 tūkstančių, mano pajamos leidžia, tai aš nepasiūliau, bet pasakiau, kad jeigu reikės, galės, bet jis atsisakė. O kodėl jūs tai siūlėt, kam reikia remti? Partijos yra demokratijos garantas.